Automobiliai vaiduokliai. Taip aplinkosaugininkai vadina mašinas, kurias gyventojai numeta kur papuola ir laiko metų metus. Važinėti nebetinkančius automobilius ar kitas transporto priemonės žmonės linkia palikti kiemuose ar garažuose, kartais netoli namų. Anot specialistų, dažnas net nesusimasto, kokią žalą gamtai gali padaryti toks elgesys. Liaudiškai tariant, ant kaladžių stovi transporto priemonė, kuri patruputį yra ardoma. Ir tas vaizdas yra, ne vienoje gyvenvietėje. Ir vis dėlto tokie gyventojai, ir, nu, kas blogai daro, teršia ir savo aplinką, tai yra šalia savo namų, ir šalia savo namų papolos, atlikos papolo į būtent į dirvožemį, ir po to iš ten ima ir vandenį ir naudoja tą gerimą vandenį. Anot specialistų, eksploatuoti nebetinkančios transporto priemonės tai priemonės, kurios nebegali grįžti į eismą. Į Lietuvą iš užsienio jos ir jų dalis neretai jau patenka nebetinkančius naudoti. Vis dėlto šioje situacijoje ne visada elgiamasi sąžiningai. Daug verslo atstovų veikiančių, na, visai sąžiningai spekuliuoja tą sąvoką ir vienoj šaly eksploatuoti nebetinkamos transporto priemonės staiga įgyja visiškai naują pavidalą kitoj šaly. Tai tą istoriją mes puikiai žinom, pas mus į Lietuvos rinką patenka labai daug tokių nebetinkamų eksploatuoti transporto priemonių, kurios įgyja naują pavidalą ir vėl puola. Vėl atsiranda eisme. Kol transporto priemonė yra prižiūrima, didelės žalos neišvelgiama. Didžiausia nerima kelia tolesnis jų likimas. Lietuvoje kasmet yra registruojama apie 200 tūkstančių transporto priemonių. Tačiau prekybininkai transporto priemonėmis, kitaip tariant importuotojai, kurie importuoja transporto priemonės į Lietuvą, jie savo ataskaitose nurodo, kad į Lietuvą yra importuota tik tai 45 tūkstančių transporto priemonių. Šitie skaičiai parodo, kad vis dėlto dėl 150 tūkstančių transporto priemonių pareigų, atliekų tvarkymo pareigų niekas nevykdo ir tų atliekų pridavimas, perdirbimas nėra finansuojamas. Anot aplinkosaugininkų, kiekviena transporto priemonė, kuria nepasirūpinama, gali pridaryti žalos. Neišrinktas, sakysim, automobilis, jame yra tokios dalys kaip akumuliatorius, amortizatoriai, kurie turi savyje skyšius, tai yra kaip pavojingo atlieka. Ir iš tikrųjų palikti, ar tai būtų kiemuose, ką mes matom, vadinamieji vaiduokliai, ar tai būtų jau servise, sakysim, tai tokios transporto priemonės, kuomet skysčiai jau patenka į aplinką, tai daro tikrai negrįžtamą žalą. Specialistai primena, jei transporto priemonė nebevažiuoja, svarbu jos nepalikti likimo valiai, o perduoti atliekų tvarkytojams. Kitaip savininkas gali sulaukti ir baudos. Už tokius pažeidimus baudos sviruoja nuo 72 iki 144 eurų. Gyventojai apie paliktus automobilius gali pranešti tiek policijai, tiek savivaldybei. Per dieną policija vidutiniškai sulaukia net iki 3 skambučių. Po įspėjimo transporto priemonių savininkai dažniausiai susitvarko, kitu atveju tenka mokėti baudas. Užrašiau Lytė, Remigijus Pakėnas, Vidmantas Beržinis, Vilnius.